Trečdalį kalorijų mažyliai suvalgo užkandžiaudami. Amerikos dietologų asociacijos žurnale paskelbtame tyrime nustatyta, kad 12 mėnesių ir vyresni mažyliai suvartodavo trečdalį savo dienos kalorijų užkandžiaudami tarp valgymų. Ir kuo vyresni vaikai, tuo mažesnė jų užkandžių maistinė vertė. Mitybos racionas, kuriame mažai vaisių ir daržovių, bei daug saldumynų ir sočių riebalų, pradeda formuotis nuo 12 iki 24 mėnesių amžiaus ir turi tendenciją nusistovėti iki 2 metų amžiaus. Tai yra faktai, bet yra ir viltis. Tėvai gali sukurti sveikos mitybos pagrindą ankstyvame amžiuje, kai formuojasi mitybos įpročiai ir pageidavimai. Paprasti mitybos pokyčiai, pavyzdžiui, vertingesni užkandžiai, gali padėti mūsų vaikams išvengti nutukimo ir lėtinių ligų. Saldžius guminukus pakeiskite uogomis ar vaisiais ir pamatysite, kaip jie auks sveikesni ir laimingesni.